Jūsų mintys apie rungtynes? Aš manau, noriu padėkoti vyram už antrą ypač pusę. Už antrą pusę, kur nesužaidė mūsų tie pagrindiniai žaidėjai, ir Valeika, ir Delnikaitis, išėjo tie žmonės, tikrai kovėsi, ir tas sąstatas kartais buvo toksai nedidelis, tas Miniotas atrodo tokio didelio patyrimo neturi. Tai, sakau, tas noras laimėti, noras kautis kartais kompensuoja tą meistriškumą. Ar Miniotas šiandien tokiu X faktoriumi tapo, galbūt tikėjotės tokio pasirodymo, kaip jis treniruotės atrodo? Nu kaip, suprantate, jis pataikyt gali, mes jie su juo išnekėjom, kad jis jo yra, tas arkliukas yra pataikymas ir jis turi visą laiką drąsiai žaisti. Gal žinot, jis visą laiką būdavo Kulviečių šešėlį, jam sunku ir pradžia gal ta sunki buvo, bet šaunuolis gerai sužaidė tikrai ir kamuolių paėmė šaunuolis. Esminiu tapo antrasis kėlinys, kodėl jis toks prastas buvo? A, nežinau, gal... Žinot, prieš tokią komandą Žalgiris gali per 2 minutės padaryti tą skirtumą. Tai vis dėlto Žalgiris žaidžia dabar gerą žaidimą ir jie šiandien tempą tą laikį mumi taip, kaip sakant, stvėrė už ką, už švarkų, žinot, tai ir, nu... Aš manau, yra kaip yra. Buvo kažkoks kėlinys blogesnis, kitas geresnis, nu, yra kaip yra.